viešpat su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Matą. Jėzus bylojo aukštiesiems kunigams ir tautos seniūnams. Kaip jūs manote? Vienas žmogus turėjo du sūnus. Kartą jis kreipėsi į pirmąjį sakydamas: vaike, eik ir padirbėk šiandien vynogyne. Šis atsakė: nenoriu. Bet vėliau apsigalvojo ir nuėjo dirbti. Paskui tėvas kreipėsi į antrąjį sūnų tais pačiais žodžiais. Šis jam atsakė: einu viešpatie, bet nenuėjo. Katras iš jų įvykdė tėvo valią? Jie atsakė: pirmasis. Tuomet Jėzus tarė jiems: iš tiesų sakau jums, muitininkai ir ištvirkelės greičiau už jus pateks į Dievo karalystę. Nes Jonas atėjo pas jus teisybės keliu, bet jūs netikėjote juo. O muitininkai ir ištvirkelės tikėjo. Betgi jūs, nors tai matėte, nei vėliau neapsigalvojote ir netikėjote juo. Girdėjote viešpaties žodį. Tai štai, mėlėjai, viena iš tų evangelijų, kurioje mes labai neblogai atpažįstame save pačius. Kiek kartų mes pasielgiam ir vienaip, ir kitaip. Taigi, kaip girdėjome šios dienos, pirmasis skaitinys ir evangelija kalba apie labai reikšmingą dalyką, kad žmogus turi prisiimti atsakomybę už tai, ką jisai daro, ir kad tai gali būti svarbu dėl jo paties išganimo. O antrasis skaitinys, kaip girdėjome, jisai tik paantrina tai minčiai, jog mes iš tikrųjų prisidedame prie savo išganimo, sakydami Dievui taip, ir mes nuo jo nusigrėžiame, sakydami Dievui ne. Taigi girdime mintis ir iš Seno Testamento, ir iš paties Kristaus lūpų. Visi suprantame, ir mūsų tokia tikėjimo tiesa turėtų būti nediskutuojama, jog išganimas tai yra Dievo dovana. Kad tai yra tokia dovana, kuri yra veltui gaunama, kitaip tariant, nenusipelnoma, neįsigyjama ar dar kažkokiais būdais mes ją galime pasiekti. Bet išganimo vaisiai kaip tokie priklauso nuo mūsų bendradarbiavimo su šita didelė Dievo dovana. Ir priklauso, žinoma, nuo mūsų laisvos valios. Kad mes esame laisvi, tai rodo, jog mes esame sukurti pagal Dievo paveikslą ir panašumą. Vienintelis žmogus iš visos regimos kūrinijos yra sukurtas laisvas ir protingas. Dėl šitų savybių mes esame ir atsakingi už tai, ką darome, ką pasirenkame daryti ir koks yra mūsų gyvenimas. Ta laisvė, kurią mes taip branginame ir kurią didžiuojamės, nors ne visada, jinai yra neatsiejama su asmenine atsakomybe. Turbūt labai gerai prisimenate šventąjį Augustiną, kuris yra mums šiandieną visom prasmėm geras pavyzdys, dėl to, kad jis ne iš karto nuėjo tuo keliu, kuris vestų į išganimą. Bet vienok šiandieną yra vienas iš didžiausių šventųjų. Jo žodžiai buvo tokie: sako, tas, kuris sutvėrė tave be tavo valios, neišganys tavęs be tavo valios. Mes visi atėjome į šitą pasaulį, niekas mūsų neklausė, ar tu nori, ar nenori. Tačiau dėl išganimo Dievas, gerbdamas mūsų laisvę ir apsisprendimą,
laukia iš mūsų to taip arba su gailesčiu išgirsta pasakyta mūsų ne. Žinoma, ženklas to žmogaus laisvės turėtų būti atsigrėžimas į gėrį. Net nereikia būti tikinčių, kad suprastumėm tas prigimtinio įstatymo taisyklės arba dėsnius, kad reikia daryti gerą ir vengti blogio. Panašias tiesas girdime ir pirmajame skaitinyje, kurias išsako pranašas Ezechielis. Lygiai taip pat ir Evangelijoje. Ezechielis labai aiškiai savo tautiečiams, esantiems nelaisvėje, Babilone, sako, kad kiekvienas turi atsakyti už savus darbus. Kad atsakomybė yra asmeniška. Nors žydai tuomet, dėja, mes ilgą laiką, o gal ir dabar dalis mūsų esame linkę labiau prie kolektyvinės atsakomybės. Todėl, kad žydai buvo tokie įpratę aimanuoti, bet aimanuoti ne dėl savo nuodėmių, o aimanuoti dėl tautos nuodėmių. Kad jie esą vargsta ir kenčia ne dėl to, kad jie patys kaip nors netinkamai pasielgė, bet kad jų protėviai yra kalti už tai, jog jie atsidūrė šitoje nelaisvėje. Žinoma, neretai ir mums kyla klausimas, dėl kurio kartais nėra lengva diskutuoti, kad ir šiandieną dalis galvojame, jog jeigu kokia nelaimė šeimoje su vaikais, tai sako, čia yra tėvų kaltė arba jų protėvių kaltė, kad vaikas yra vienoks ar vaikas yra kitoks. Taigi, kodėl Dievas kartais klausiame, taip su mumis pasielgė? Vėlgi miniu, kad žydams buvo aišku, jog tai yra protėvių nuodėmis. Ezechielis sako žydams, kurie priekaištauja, kad vis dėlto neteisinga kentėti už tas nuodėmes, kurių tu nepadarėjai, o padarė kažkada tavo tautiečiai. Ezechielis sako, kad gyvenimo arba mirties klausimas priklauso ir priklausys. Ne nuo to, kaip tauta gyveno, bet išganimas, kuris yra labai asmeniškas, priklausys nuo to, kaip tu gyvenai, kaip mes kiekvienas gyvenome šitame pasaulyje. Mes visi esame pirmiausiai atsakingi už savo, o ne už protėvių nuodėmes. Žinome tuos Senojo testamento posakius, kad tėvai valgė rūgščias vynogės, o sūnums atšipo dantis. Taigi tas supratimas, jog už tėvų klaidas kenčia vaikai, pasikeitė. Jeigu tu valgysi rūgščias vynogės, tau atšips dantis. Ezechielis sako labai svarbų dalyką, kad teisingas žmogus turi eiti pamaldumo keliu. Tada, kada žmogus nukrypsta nuo to kelio ir nusideda, tada jis už tai ir yra atsakingas. Tokie žmonės sako, kad Dievas mus nubaudė, bet iš tiesų tai nėra Dievo bausmės dalykas. Mes patiriame savo pačių pasirinktų nuodėmių pasekmes. Labai gerai prisimename sūnaus palaidūno pasakojimą, ir daugelį kitų, beje, ir savo gyvenimo turbūt padarytų dalykų, kad pasielgę blogai, mes patyrėme tam tikras pasekmes. Juk aiškiai Kristus pasakė, jog Dievas nenori nusidėjėlio mirties, bet ko jisai trokšta ir ko jisai atėjo į šitą pasaulį, tai nusidėjėlių atsivertimo. Ir turime pamatyti, jog nėra būtino ryšio tarp to, jeigu žmogus geras, bus geras ir jo likimas. Jeigu žmogaus visas gyvenimas yra geras, tai nepaisant, kad jis kartais padarys kažką negerai, negali būti taip,
kad jo likimas bus blogas. O iš tikrųjų tiesa yra labai aiški. Jeigu mes gyvensime labai dorą ir gerą gyvenimą, bet gyvenimo pabaigoje padarysime kažką ypatingai blogo, iškils grėsmė dėl mūsų išganimo. Ne dėl to Dievas sakys, kad jūs va, visą gyvenimą iki šios dienos buvote geri, tai ateikite ir gyvenkite dangaus karalystėje. Yra pasakojama, kada vienas žmogus, kuris dirbo didžiulėje tokioje firmoje, kuri gamina ir stato namus, jis buvo stalius ir iš medžio mokėjo statyti namus, labai gerai dirbo, ir štai jisai nutarė, kad reikėtų išeiti į pensiją. Užteks. Jau kažkiek užsidirbo, nori pabūti su šeima ir pasako tam firmos savininkui, jog jis nutaręs yra va būtent palikti savo darbą. Žinoma, tas žmogus, savininkas, buvo jam labai dėkingas už tai, kad jis dirbo ir labai gerai dirbo. Ir jisai sako jam, bet tu, sako, padaryk dar vieną paslaugą, pastatyk paskutinį namą išeidamas. Na, žinoma, jisai sakė, gerai, pastatysiu. Bet viską darė priešingai, atbulom rankom. Nu, paskutinis namas, čia aš jau nebedirbsiu, manęs jau iš darbo niekas neišmes ir medžiagas blogas naudojo. Kitaip sakant, pastatė taip, kaip pastatė, bet blogiausia iš visų savo gyvenime. Ir tada ateina tas savininkas ir sako, dar net neįėjęs pamatyti to namo, duoda jam raktelius ir sako, čia yra man tavo dovana už tavo visą padarytą darbą per tavo visą gyvenimą. Ką jūs galvojate, ar jis buvo labai patenkintas, kad įžengs į tokį namą, kurį padarė ir ne iš meilės, ir pačiu blogiausiu būdu? Kitaip tariant, čia yra nebloga analogija to, kad mes galime vienu paskutiniu darbu sugadinti visą savo gyvenimo įvaizdį, visą tai, ką mes esame nuveikę. Ir todėl pranašas Ezechielis yra labai tikslus tą mums primindamas. Ir žinoma, vėliau Evangelijoje girdėsime, kaip apie tai sako pats Jėzus. Taigi, būdamas Dievas, antrajame skaitinyje apaštalas Paulius sako, Jėzus apiplėšė save ir tapo vienu iš mūsų, išskyrus nuodėmę. Jisai tarnavo visiems, buvo paklusnus iki mirties, iki kryžiaus mirties. Tai vėlgi matome, kad tai buvo Jėzaus laisvas pasirinkimas. Galėtumėm sakyti, žiūrint žmonių akimis, jog tai buvo, ko gero, neprotingas, galbūt kažkoks keistas pasirinkimas, kad jisai, būdamas Dievo sūnus, eis tokiu sudėtingu keliu. Bet pasirodo, Dievui viskas atrodo kitaip. Žinoma, mes, būdami silpni, labai neretai nuomonės dažnai keičiame. Tačiau šios dienos Evangelija ir duoda mums palyginimą, kaip su tų nuomonės pakeitimu gali pasikeisti mūsų gyvenimas. Ką Kristus nori, tai nori, jog mes kiekvienas išsakytumėm savo nuomonę apie save. Ir kai jis klausia susirinkusių fariziejų, švento rašto aiškintojų ir vyresniųjų, sako, kaip jūs galvojate, kuris iš vėliau pateiktame palyginime sūnų išpildė arba įvykdė savo tėvo valią. Puikiai prisimenam tą palyginimą ir labai nesunkiai galime pasakyti, katras iš tų dviejų sūnų tą tėvo valią įvykdė. Ko gero, vis tik tai turėtumėm pamatyti, kad šitas palyginimas yra apie du blogus sūnus. Ir vienas, atrodo, buvo geresnis, bet, kaip sakoma, vienas iš dviejų blogų. Koks turėjo būti geras sūnus, savaime suprantama irgi aišku, kuris išgirdo kvietimą,
Pasakė taip, nuėjo ir padarė, ką buvo pažadėjęs. Bet šitas palyginimas, galėtumėm sakyti, jis yra apie tokias dvi žmonių grupės, kurie ir išrinktosios tautos tarpe buvo, ir kurios gyvena ir šiandieną. Tuomet kalba apie tuos, pas kuriuos ateina Kristus. Ateina pas tuos, kurie atrodė labiausiai turėtų būti besilaikantis Dievo įstatymo, kad jie turėjo nedvejodami eiti su Kristumi ir taip pat priimti jo žodį, eiti į jo vynogyną. Bet kaip žinome, taip nenutiko. Tie, kurie buvo rašto aiškintojai, aukštieji kunigai, seniūnai, jie visi atmetė Jėzų. O žiūrėkime, ką daro nusidėjėliai. Tie, kurie neturi gero vardo žmonių tarpe. Jie priima Jono krikštą, jie nori atsiversti, jie nori pakeisti savo gyvenimą. Todėl ne veltui Jėzus ir sako, ir tai ko gero mums ir protas tą paantrina, jog jie pirmi pateks į dangaus karalystę. Iš esmės pasikeitė, kada jie atsivertė. O kaip šiandieną mes galėtumėm sakyti, ar tai yra panašios situacijos? Visų pirma, turėtumėm paklausti, ar mūsų žodžiai nesiskiria nuo mūsų darbų. Jeigu mes esame tie, kurie sakome taip ir ne, bet neturėtumėm būti viename asmenyje tas, kuris sekmadienį va šiandien Dievui sako taip, o jau rytoj pirmadienis ir visas dienos, kurios bus iki kito sekmadienio, visų savo elgesiu jis rodys labai aišku nepritarimą Jėzaus kvietimui, ėjimui į jo vynogyną. Taigi Eucharistija, kurios šventime mes dabar dalyvaujame, jinai nesibaigia su šventomis mišiomis. Jeigu kas taip galvoja, kad Eucharistija baigėsi ir primena labiausiai tą sūnų, kuris pažadėjo nueiti tėvui į vynogyną, bet taip ir nenuėjo. Taigi esame raginami ir kviečiami nebūti tais, kas tik sekmadieniniais krikščionimis, bet būti krikščionimis, kurie yra tokiais nuolatos. Mums protas vėlgi sako labai aiškią tiesą. Kur būtų didesnė garantija gyventi bet kaip, o paskui gyvenimo pabaigoje pritarti ir sakyti taip, viešpatie, aš noriu būti su tavimi dangaus karalystėje. Garantijos nėra, ar mes sugebėsime tą padaryti. Didesnė garantija tikriausiai akivaizdu būtų tuomet, kada mes visuomet esame tame ryšyje, nes nežinome nei dienos, nei valandos, kada gali būti tas kvietimas į dangaus karalystę. Ir žinoma, didžioji dalis iš mūsų, net nebejoju, pradedant mažesniais ir baigiant turbūt pačiais vyriausiais, turime tą labai aišku įprotį, kad galbūt padarysiu rytoj. Nu, rytoj, ateina rytojus, sakom dar rytoj. Ir čia labai gerai galėtumėte pasiskaityti danų filosofą, labai gerai žinomą filosofą Kierkegaardą. Ir jisai viename iš savo apsakymų kalba apie tokį labai paprastą palyginimą. Ten daug gerų palyginimų, paskaitykite. Kalba apie žasis, kurios skrenda į pietus. Ir žinoma, jos yra labai protingi paukščiai ir negali nuolat skristi, jos laiks nuo laiko turi nutūpti ant žemės ir vėliau pasimaitinusios, pailsėjusios vėl tęsti kelionę. Na ir nutupia į tokius gerus laukus, kur maisto per akis. Na ir pasistiprinusios visos pakyla, o viena galvoja, o ko, rytoj išskrisiu, čia tiek maisto. Lesa, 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 vėl ilsisi, ateina kita diena, o maisto daug, sako, aš dar tada rytoj išskrisiu. Ir taip jinai ten keletą savaičių bando vis rytoj išskristi, bet kada jau paspaudžia šaltį, supranta, kad jau atidėti nebeišeina
jinai bando skristi, bet negali pakilti, nes nusipenėjo. Kitaip sakant, noras yra, bet jėgų pakilti jau jinai neturi. Manau, tie, kurie vis atidėliojame, neretai taip apauga mūsų širdis, kad mum pakeisti savo įprotį, pakeisti gyvenimo būdą, ypatingai jeigu tai dar mums kažkuo labai gerai, labai ir nesinori. Vienok, įsiklausykime į šios dienos Dievo žodžio kvietimą ir būkime tais krikščionimis, kurie pasako taip ir elgiasi vykdydami tą savo pažadą per visą savo gyvenimą. Amen.